Sveiki visi, su jumis sveikinuosi aš Mantas ir šiandien žaisime Survival ne vienas, o su savo draugu, kuris dabar ką tik prisistatys. Nerijus, taip, Nerijus, mano klasiokas, geras klasiokas. Pradedam nuo dirto kasinėjimo. Eik, tai na medžių rinkti. O ja, ta ką jau. Oi, čia pilna medžių. Čia yra žiemos. Kaip mes su draugais prikolinam babijonas. Bijonas. Kažkaip jie ten yra demencijos. Tai vaidiname. Tai šitą video filmuoju todėl šiandien, nes to žodžiau į kaimą ir nebegalėsiu filmuoti visą savaitę. Tai tokios naujienos baisios. O gal ne baisios, koks skirtumas. Kam rūpi. O, papa. Aš padarysiu warbench, ok? Mhm, aš kėsiu dumenti. Opa, turim varbenčią. Padėjau čia ne kažkur toli. Ai, mes ką tik prieš filmavimą netyčia kriperį ištaškiau ten, kur matė tą olą. Čia pradžioj. Tai ten biškį kablstauną pabyro, tai... Lietki, lagina ir tai biškį man sunkiai kraftinas. Sunkiai kraftinis. Jambariai pasimažinu statymus, tikrai jau jaučiu. Kaip tau nelagins, aišku. Tu su minimapu? Be. Su optifainu. Be. O tu? Aš irgi. Aš irgi. O dar va, ten vienas kreipienis vaiksta. Aš žinai prikasiu tiek abasoną, kad mum abiem būtų ant tų akmeninių įrankių. Mhm. Dar furnys. Aš jau turiu staką medžių. O tai visai daug. Nu lentų, o ne paprasta. A. Nerastų. Ne. Šitą epizodą gal urvėje apsigyvensim, ką? Nežinau, galim. Nėr ką? Ką? Kiek užsibrėžėm tokių serijų daryt? Nežinau, kol pabaigsim. Minecraft'o neįmanoma pabaigt. Žaidi kiek nori. Ai, žaisim Ender drakonas ten kažkoks. Jo, Ender drakonas ir dar Viferis. Aš dabar bijau, jo. Nes mačiau, kad creeperis yra netoli manęs, tai bijau, kad jis mane išsakys. Va, prikasiu kažkur virš 30 kablio stauno, padarysiu mum abiem pairankis. Gerai, bėgu viršų. Per savo barbenčių. Aš kabiškiai šalkės, bet pohui, nemirsim. Tikiuosi. Reikia smėlio. Ne, smėlio nereikia. Smėlio nereikia. Ne, reikia dar daugiau pagaliukų. Bizdės, kad nesiseka per tą lagą. Gerai. Aš prikirsiu du stakus medienos ir ateisiu. Gerai, gerai, aš padariau tau pikeksus. Du kirvis. Du kastus. Ir liko du svordai. Kaip tik pagaliukų išteko. Pasisekė. Jo, jo, jo. O hau daryti ar nedaryti? Nu vieną padarysiu hau. Kad ferma, jo. Jo, jo, jo. Kad paskui nebereikėtų vargti. Jo. Daug nedarysiu, vieną va padariau. Kur tu tą medį kerti? Šito nieko nematau. Ai, ai nežinau. Čia pilna seplingų. Krūva mėtos. Tai paimk, kad sodinti medžius. Jo, jo, nes jau mes visą mišką iškirsim pylį bestatydami. Jo, ką, išplėsti nemėgus. Pasatysim kokią turiu... paprastą chatikę. Du, beveik tris status. Pasatysime bendrą chatą ar atskiras? Tai bendrą statom. Bendrą? Ai, va, nėrius, man radau to. Jai, žiūrovai tave mato. Kur statom? Ką? Ai, jums savo įrankius. O, drš. Drš, ir svordas, drš. Aš kaip tik dar medžių čia pakirsiu. Su kirvuku. Nu, tai su ko su ranka? Jo, su ranka. Tai biškiai nervina, kad servas be pluginų. O, mes esam netoli pelkynų. Slaimas maudos. Gerai, su kirviu nemuši tos kiaulę. Šiaip.
Nepyk, nerijo, bet aš jau suvalgau vieną mėsą. Tas Ei, mėsinas. aš iš vis neišalkęs dar. Man, tai gerai. Labas, Vilkė, aš jūs niekada neprisivaukinsiu, tegu nerijus tave augina. Nemėgstu vilkų šiaip. Gerai, turiu du stakus. Tris Slaimai, stakus. valink nuo manęs, valink. Ai, mums šiaip reikės biškį gleivę. Šiaip sam. Su pistonais visokių siemų pasidaryk. Slaimė yra geras XP šaltinis. Pizdės, kiek tu čia slaimų privariau. Tu kad matytų. Gerai. Ir viskas normaliai. Filmuojam apie 6 minutės. Pavadinsim šitą epizodą. Minecraft išlikimas. Pradžia. Labai faina. Man čia yra žaistas. Tu ką pas man tilnės? Atsargiai! Už tavęs beeper boy! Matau. Kaip tas man draugas toks valdelis, prikolinis creeperio. Tas Kaulė. Vokietis. Vokietis. Nacistas. Jisai taip. Prikolino iš tų. Oi, manęs laimas čia mušo, aš žiūriu. Kas čia? Vienu žodžiu, mums reikia jau pradėti kažką chatą bandyti statyti. Sakiau oloj, bet kaip tu nori, ar dabar oloj įsikūrėm, ar čia chatą pasidėtum. Bet mums reikia įsilyginti teritorijas. Ai, mačiau, tam buvo anglies. Mačiau, tam keivė buvo anglies. Bet ten yra ir labai nedraugiš ašyvas vardu creeperis. Jisai mano vietoj. Wow, nusprogai, di. Nusprog, aš tos nenoriu. O, šanuolė. O, čia yra šiek tiek daug normaliai anglės. Ar ant kalno kokį gyvenu? Aš, va ten matai, kur aš biškį nukas jau dirta. Ten. Aš matau tavo nieką, aš ateinu. Nebematau. O, čia jau vieškė. Dabar, kai mes išlipsim, o va, kitaip. Padėjau blokuoti čia biškį apšėčiau. Tokiai, va, kad ten USB peris nesiras. O, ten matau toli endės. Nežiūrėti į akis. Jam nepatinka, kad jį stebi. Va, turi kasų, va, tau daviau, ne? Išlyginam už šitą kaulą, o čia jį hatą kokį pasistatys. Žinai, prisikas biškį sniego karą ant vytą. Jo. Aš sniego kai ką sugaunu. Biškį nukaskim to kalną, nesupranti, hatą reikės atėti. Jo. Didelis teritorijos, žinai. Ferma, gyvulių ferma pasidarysim. Tau lagina dar? Jo, biškį lagina. Bet aš pastebėjau, kai man lagina. Kirvi, aišku, inventorį neturiu dabar kaip... Ui, mane voras užpuolė. O mane skeletas. O, nebėra. Nėra ką nukirsk šitą medį. Arba aš nukirsiu. Reik. Aš nukirsiu. Aš jau pradėjau. Aš kitą medį kirsiu. Statysim iš tamsių lentų medį, nes aš tamsius turiu. Jo, biškai, nelabai gražus blokas. Arba pelkinai čia yra netoli, va. Mačiau. Na, labai gražiai hatą gaunasi iš tų. Gal kaip dekoracija, va, tokius grindis pasidarysiu. Man labai dabar neverski rastus, gerai? Nu, į neįlentas, va, rastus palignės. Man patinka grindis padaryti. Pavyzdžiui, iš beržų, tai... Turiu steką rastų. Ai, jo, čia ne vienas šeši. Ant vienas šešių yra kilimai. Žinai? Iš Vilnos ir pasidarė galima kilimus. Tu ką, kaso jau nebeturi? Ne. Aš dar šiek tiek turiu. Gaila, kad... Tai va šito, nukertam, kiek čia liko ir viskas. Jo, man dar liko. Kaso, tai aš greičiu. Jau nebliko. Kiek čia beliko? Sulūžo. Šiliūžo. Šiliūžo, ką bedarysim, šiliūžo. Va šitą medieną, kur dabar turiu, iš šitos statysim. Iš kokios šviesios? Jo, iš ažinos. Tavo galvoj dvi strėlės. Pizdė.